Audrius Bačiulis, Algis Ramanauskas. Mes pradedame ekstra biuletenį apie situaciją aplinkui mokytojus ir jų streiką. Audrius sakė, prisiskaitė ir išsiaiškino labai daug įdomių dalykų. Tai mes viską sužinosim. Beje, šis siužetas yra skirtas tik Patreonams. Ir nėra sunku sumokėti eurą ar du per mėnesį. Dėjo mano, prisiregistruokit. Taigi, Audriu, kas vyksta? Žiūrėk, mokytojai reikalauja pakelti jiem atlyginimus. Šiaip jau yra normalus dalykas. Absoliučiai. Su sąlyga, jeigu yra už ką mokėti. Su sąlyga, jeigu jie gerai dirba. Taip. Algi. Bet kai kurie mokytojai gerai dirba, kai kurie blogai. Žiūrėk, Algi, kaip tik šią dieną mano gerai pažįstama Jonė Kučinskaitė, su kuria aš 10 metų išdirbau veidę, aš žinau, kaip jinai kruopščiai renka medžiagą, kaip jinai dirba, jinai pristatė eilinį savo žurnalo skirto aukštųjų mokyklų ir, gimnazijų vidurinių mokyklų reitingams. Ir jinai šiek tiek papasakojo, kokia realiai yra padėtis švietimo sistemoje. Klausyk, beveik pusė mokyklų rašo savo mokiniam daug didesnius pažymius, kurie jie nėra verti, kurie paskui subyra per valstybinį egzaminą. Čia 45 būdavo. Taip, grinai tas prirašinėjimas. Ir prirašinėjimai vyksta, aišku, provincijos mokyklose. Nes provincijų žmonės yra daug gudresni. Nepaprašiau, klausyk, nu kaip dabar neparašysi gero pažymio kaimynės vaikui, kaip dabar neparašysi gero pažymio seniūno vaikui, nu kaip neparašysi pažymio supranti... Suoto bebro vaikui. Jo, supranti, paprastai ir aiškiai, baigia žmonės dešimtukais, laiko paskui valstybinį egzaminą ir dešimtukininkai susimauna neišlaiko. Nu, yra suskaičiuoti faktai. Tu minėjai kažkas apie 40%? Ne. Tai čia apie 40%, tai čia tų, kur užkelti pažymiai, bet tų dešimtukininkų, devintukininkų, tai yra tik kelios dešimtis. Bet tai jeigu žmogus dešimtuką gauna, tai jis yra, nu, beveik kaip aukso medalis anais laikais buvo. Kaip mes su tavim praktiškai. Nu, ne, baigtų man iki dėl. Man irgi daug trūko. Mano humanitariniai buvo tvarkoje, bet visą kitą buvo žiūrėjai. Bet suranti, bet tai yra mokytojai neduoda produkcijos, bet yra dar baisesnis skaičius. Jie suskaičiavo gimnazijas, kurios ir gerai moko vaikus, ir kuriuose yra geras klimatas. Tai yra, kur ir mokytis malonu, ir išmoko gerai. Iš 1200 mokyklų 21. Tu jauti?